dar... Aš paskaitysiu truputį prieš istoriją, kas vyko. Iš tikrųjų, mes esame nusivylę ir pasipiktinę Zarasų rajono savivaldybės mero Arnoldo Abramavičiaus veiksmais streikavusių švietimo darbuotojų atžvilgiu. Rugsėjo 12 Zarasuose prasidėjo švietimo darbuotojų streikas, nes savivaldybė neįvykdė ne vieno profesinės sąjungos reikalavimo. Bendruomenė reikalavo mokykloms gražinti privatizuotus geltonosius autobusiukus, neprivatizuoti mokyklų valdyklų, skirti pakankamą finansavimą sporto ir meno mokykloms, istorinę kolektyvinę sutartį ir suderinti 6% mokinę krepšelį. Jokių sprendimų nepriima ir iš tikrųjų tuoj visa Lietuva bus teismuose, todėl kad laužomi susitarimai, todėl kad neįmanoma, nebeįmanoma susitarti su niekuo. O koks tai buvo susitarimas ir kas susilaužė? Tik jūs apie pasakyti. Ką susitarėt, kas buvo nesibaigęs? Yra, kad buvo pasirašytas įsitarimas nutraukti streiką ir patenkinti mokytojų visus reikalavimus. Ir vienas reikalavimas buvo apmokyti 10% darbo užmokesčių už streiko laiką. Kitą dalį įsipareigojo apmokėti profsąjungai. Tačiau dėl būtent dėl šitų pakankamai nedidelės sumos dėl šitos yra paduotas ieškinys į teismą, kad teismas pripažintų tą streiką neteisėtų ir tada nereikėtų mokytojams mokėti. Tačiau šitokia eiga, jinai iš tikrųjų... Šiuo metu yra klausimas iškeltas dėl streiko teisėtumo. Iškeltas. Niekas klausime vyksta teismo posėdis dėl 4 mokyklų Zarasų streiko. Pripažinimo, kad streikas neteisėtas. Ieškovai yra pačios mokyklos. Ir iški 4 ieškovai ir vienas atsakovas Zarasų. Vienimas. Labor unions. Union. Not union. For workers? Teachers. Teachers. I agree. Teachers, nurses, doctors, police. This is to do with World War. World War I, World War II. I saw in the BBC. The puppies, yeah. Sunday is Remembrance Sunday. Anyone who died in World War I, World War II. This is why I'm here. History. I love the history. Thank you, friend. Tu tokia graži, žemė mūs gimta, nors būnu toli, tau širdį vieta, žemė Lietuva. Yeah.